Neturi autoįvykio per visus metus, sekantiems metams jau vėl pabrangia. Tai čia aš nematau pagrindo. O jis stipriai, žmokit, pajaučiu. Tai kiek jums pasikeitė? Nu, man realiai pasikeitė 2 gubai. Kodėl? Aš kaip be stažo žmogus, bet vis tiek brangiau negu seniau būdu. Tiesiog neturėtų, ar ne, eismo įvykių? Ne, niekada. Kad automobilių draudimas brangsta, pastebi, ko ne visi vairuotojai. O štai kaunietis Mindaugas pasakoja, kaip jis moka 2 kart pigiau. Reikia iškoti, kas pigiau draudžia. Vaikščioti per draudimus ir paprasčiausiai lyginti nuo vieno su kitu. Galima rasti pigiau. O koks yra skirtumas, jeigu bandėt lyginti nuo vienų ir kitų? Praktiškai per pusę. Negaliu sakyti, kokiam draudime, bet per pusę kainos. Per metus bent 1/3 pabrangęs automobilių civilinės atsakomybės draudimas yra privalomas. Bet kai kuriems lietuviams apsidrausti mašiną darosi sudėtinga. Kaina nustatoma specialiai tokia, kad atgrasytų draudėją, potencialų draudėją nuo draudimo sutarties sudarimo. Lietuvos bankas nustatė atvejų, kai draudikai patiems rizikingiausiems klientams pasiūlo, pavyzdžiui, draudimą už 5000 eurų metams, kad žmogus pats atsisakytų draustis. Visi žinome chrestomatinius pavyzdžius apie jaunus žmonės turinčius galingos tam tikrų vokiškų markių automobilius. Ne visada jiems pavyksta tos automobilius suvaldyti. Galbūt jiems kaina yra pasiūloma tokia, kur iš vis jie atsisakytų sudaryti draudimo sutartį. Aš asmeniškai nesu girdėjęs, bet aš tikrai nemanau, kad Lietuvos bankas iš oro ištraukė faktus. Anot Lietuvos banko, tai besielgiantiems draudikams gręsia įspėjimai, baudos ir licenzijos atėmimas. Dar įspūdingesnių draudimo kainų sulaukia vežėjai, pavyzdžiui, vilkiką drausti už 100 000 eurų metams. Praktiškai neapsimoka daryti verslo, nes tokių pinigų vežėjai neturi iš ko mokėti. Mes supraskim vieną dalyką, vilkikas kainuoja apie 80 000 eurų, puspriekabė 25, jeigu šaldytuvas iki 50 000 eurų. Mano verslas tarptautiniai krovinių gabenimai, turim krovininio transporto, labai neigiamai veikia verslą. Kiek pabrango? Labai daug. Jau 20 metų tam versle virš dirbo, tai negaliu net pasakyti, kad žinai, ar ne 100% mūsų per visko laiką. Labai didelės kainos. Draudikai atkerta, kad dalis atsakomybės dėl brangaus draudimo tenka ir patiems vežėjams. Neva dėl sunkių darbo sąlygų, vis mažyja patyrusių vairuotojų, todėl į avarijas patenka net kas trečias vilkikas. Kai kurie vilkikų vairuotojai per metus sukelia ir 5 avarijas. Visada yra rizikingesnių klientų, kurių nelabai trokšta draudimo bendrovės. Yra ir labai gerų klientų, už kuriuos visi kovoja, jiem ir kainas geriausiai siūlo. Kai kaina specialiai nustatoma tokia, kad konkretus besikreipiantysis nesudarytų draudimo sutartis, mes tokius atvejus vertinsim kaip privalomo draudimo įstatymo pažeidimą ir tas savaime užtrauks galimybę taikyti tokiams draudimo įmonėms poveikio priemonės. Anot draudikų, šiemet civilinės atsakomybės draudimas nebeturėtų brangti, bent jau taip smarkiai. Tačiau nors ir pabrangęs, draudimas Lietuvoje, Latvijoje ir Vengrijoje lieka pigiausias Europoje. Reporteriai Gedas Salyga ir Kristina Karlonė.